Aptarsime pasaulio aktualijas ir sveikinuosi su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto vadove Margarita Šešelgyte. Labą dieną. Labą dieną. Pone Šešelgyte, kviečiu aptarti ką tik pasirodžiusią naujieną, jog Rusijos gynybos ministras liepė atitraukti karius nuo pietinių sienų, tai yra pasienio su Ukraina, sakydamas, kad pratybų tikslas buvo pasiektas. Ar ši žinia ir vakarykštė Vladimiro Putino kalba, metinis pranešimas, leidžia na, kažkaip suprasti, kam tos pratybos buvo, kam toks kiekis karių buvo dislokuotas šiame regione, koks tikslas buvo pasiektas ir ką savo kalba tuo pačiu norėjo pasakyti ir Vladimiras Putinas. Taip, tai čia tikslų, tai ko gero buvo ne vienas ir ar tikslai pasiekti ar nepasiekti nėra visiškai aišku, bet ką reiškia, kad ko gero Vladimirui Putinui ir jo kolegoms laikyti karinės pajėgas parengtyje ir šalia Ukrainos sienų nebeapsimoka. Tai ar pasiekus tikslus nebeapsimoka, ar tikslai pasikeitė. Žodžiu, čia sudėtinga ko gero atsakyti į šitą klausimą, o tikslų būtų įvairių ir ko gero tam tikras galios demonstravimas pačiai Rusijai žinutės siuntimas, todėl kad šiuo metu Rusija susiduria su labai rimtomis problemomis, su problemomis dėl protestų, dėl mažėjančios paramos Vladimirui Putinui ir jo režimui, dėl ekonominių problemų, dėl pandeminės situacijos ir tai, ko gero, vis dėlto stumia valdantį režimą rodyti galę ir vienas iš galios rodymų elementų, tai yra pajėgų telkimas ir bandymas įrodyti, kad Rusija yra galinga, grėsminga, ir kovoja prieš priešus, kurie grasina Rusijai ir todėl vidinės problemos kaip ir pasidaro nebe tokios svarbios, kuomet reikia reaguoti į išorės grėsmes. Tai čia vienas iš tikslų, ko gero buvo, galbūt ir pasiektas buvo, gal buvo pasiusta žinutė, gal žmonės suprato, dalis visuomenės tai įvertino. Antras iš tikslų, ko gero buvo vis dėlto noras įbauginti vakarus, parodyti vis dėlto Rusijos svarbą po Jungtinių Amerikos valstijų Joe Bideno pareiškimo, kad Putinas yra žudikas ir apskritai šiek tiek besikeičiančios vakarų politikos Rusijos klausimų. Ir ko gero čia šiuo klausimu tai nelabai pavyko pasiekti rezultatų, nes panašu, kad nebuvo įbauginti vakarai, nors buvo sakoma situacija labai įdėmiai, bet iš to, ką girdėjome vakarų politikų pranešimų pasisakymų, ko gero šis tikslas nebuvo visiškai pasiektas. Taip pat ir Ukrainos klausimų, Ukrainos įbauginimas vėlgi panašu, kad iki galo nepavyko. Tai ko gero tų tikslų būtų įvairių, visų pasiekti nepavyko, bet matome, ką mes matome iš viso to, kad vis dėlto Rusijoje režimas praranda savo paramą ir ta parama mažėja ir tai verčia imtis tam tikrų veiksmų. Yra baimė, vakarykštė kalba irgi nuskambėjo šiek tiek taip silpnumo, kai sakyčiau. Akcentas buvo aišku vidaus klausimai, bet netgi tais vidaus klausimais kalba nebuvo labai stipri, įtakinga, įtaiginga ir na, nesimatė, kad Putinas ir jo aplinka sugeba tvarkytis su kylančiomis problemomis puikiai. Ir taip pat šiek tiek tokio netikrumo gaidelių pasigirdo ir paskutinėje dalyje dėl užsienio politikos. Vis dėlto irgi na, nebuvo aiškaus pareiškimo, o kurgi kokiagi strategija yra, kurgi juda Rusija. Bet matėsi tam tikras bandymas parodyti, kad Rusija vis dėlto yra galinga valstybė ir jinai su vakarais kalbėsis kaip lygų su lygiu, jinai braižys raudonas linijas ir braižys ten, kur norės ir vakarai turės su tuo susitaikyti. Tai čia sakyčiau tik tai papildymas tos pirmos dalies,
kad vis dėlto, na, nepaisant problemų, Rusija išlieka galinga ir jinai griežia vienu iš pirmųjų smūgių tarptautinėje erdvėje. Pone Šešelgyte, ne tik raudonų linijų, bet ir šiaip teritorinių linijų perbraižimas yra, atrodo, Rusijos dabartinės politikos vienas iš tikslų. Ar šiandieninis Aleksandro Lukašenkos vizitas į Maskvą gali būti dar vienas didelis stiprus žingsnis to, apie ką, na, vakarų pasaulis jau seniai kalba, tai yra sąjunginės valstybės kūrimas, o vakarų apžvalgininkai tai vadina, na, tiesiog galima Baltarusijos praktiškai aneksiją. Na, iš tiesų, tų susitikimų būta ne vienas ir ne du. Baltarusijos ir Rusijos vadovai susitinka nuolat aptarti įvairiausių klausimų. Tai galbūt nereikia sureikšminti šito dabartinio susitikimo, to labiau, kad jis vyksta tokiame irgi labai įdomiame kontekste. Tiek Baltarusijos prezidentas susiduria su labai didelėmis legitimumo problemomis, tiek ir Rusijos prezidentas susiduria tiek su problemomis viduje, tiek ir su priešprieša su vakarais. Tai visame šitame problemų rinkinyje, ko gero, tie Baltarusijos ir Rusijos santykiai galbūt šiuo metu nėra pagrindinis prioritetas. Taip pat svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad, na, integracija šių valstybių įvairiose srityse jau yra de facto įvykusi tiek ekonomikoje, tiek politikoje. Karinės saugimas yra, na, visiškai praktiškai 100%. Tai toks, na, dar vienas žingsnis, jisai daugiau galbūt būtų simbolinis ir kažkokiu labai didelio pokyčio neteštų. Taip, tai gali būti, na, kažkokia gera žinia, kurią Putinas galėtų ištransliuoti savo visuomenėje, bet ko gero nemanyčiau, kad vis dėlto tai būtų labai reikšmingas žingsnis, todėl menkai tikėtina, kad bus kažkoks labai rimtas pranešimas ir rimtas žingsnis po šio susitikimo. Tiesiog ne tas laikas panašu, kad Putinas irgi yra šiek tiek jau nusivylęs ir pavargęs nuo Lukašenkos, galbūt ieškosi naujų Lukašenkos pakaitalų ir žiūri į priekį, žiūri į permainas, žiūri, kas bus vietoj Lukašenkos ir žaidžia vėlgi savo žaidimus, siekdama savo palankesnės konsteliacijos po Lukašenkinėje Baltarusijoje. Aš dėkoju Jums, Margarita Šešelgytė buvo su mumis, jos komentarai tarptautinės politikos klausimais.